Man tai pergalė didžiausiai per 11 metų, kas šiandien pavyko visų komandų? Vyko tai, kad buvom susikoncentravę, tai vėl gerai, antros rungtynės turbūt, netgi 2,5 rungtynių, kad vykdėm planą, tą, kas sutarėm. Bandėm sustabdyti jų greitas atakas, kas, manau, labai neblogai pavyko. Ir nors puolime atkovojo kamuolių, mes išsprendėm ganėtinai neblogai visus kitus reikalus. Ir neįprastai, kaip mes mokam, ramiai Lietuva galėjo žiūrėti turbūt šiandien. Vienintelė bandelė buvo antro kėlinio pradžioj. Čia po tokio sėkmingo to pirmojo kėlinio, taip gavosi? Sunku pasakyti. Nu, normalu, kad vis tiek 40 minučių nėra taip, kad visą laiką eina į kreivį į viršų. Tai jinai būna taip, kad truputį eina žemyn, truputį į viršų, bet esmė, kad jinai nebūtų per daug giliai. Ir aišku, normalu, kad po pirmo kėlinuko, kuris buvo labai, labai aukšto lygio, truputį atsirado ta bėda, bet sakau, jos tos blogos kreivės mažėja ir mes to džiaugiamės. Galingas Valančiūno žaidimas buvo akcentuojama per jį žaisti šiandien? Tai dažniausiai visą laiką akcentuojama žaisti per Valančiūną, nes visą laiką turim pranašumą praktiškai toj penktoj pozicijai. Kartais ne visada kitose turim, bet Valančiūno pozicija visą laiką yra ta, kur yra pranašumas. Tik taip, kaip mes tą išnaudojame. Šiandien pavyko labai gerai išnaudoti ir jis primetė taškų ir sakau. Mums suteikia jo buvimas aikštelį, jis net neįmesdamas taškų mums duoda didžiulę naudą, nes paprasčiausiai man pačiam negaliu viską organizuoti irgi yra, kai prie jo yra žmogus, jis jau kartais net sako, man nebepasot, nes ant manęs neišeina žmonės, tai ieškau arba kampuose žmonių, arba pats bandau taip pat. Nežinau, sunku vertinti, matot, dabar paskutiniam tom rungtynėm mes džiaugiamės, kaip viskas vyksta tą linkmę, bet pirmas dalykas galvojam dabar apie vokiečius, norim, kad toliau išlaikytume tą žaidimą, bet iš kitos pusės labai slidu viskas. Gerai, Stambulo važiuojam, bet ten vienas blogas rungtynės gali visą nubraukti tą visą, tai toliau mes turim būti susikaupę ir galvoti ne prieš tai, ką žaisim, kas bus mūsų varžovai toliau siekti savo žaidimo gerėjimo, nes, kaip minėjau, prieš čempionatą, mums visiškai nesvarbu prieš ką žaisti, esmė, kaip mes žaisime. Kaip Jonas Mačiulis gyvens? Nu, matot, jis toks baisus, kad jam nesugadin, sakėm tokį. Ar jis tai su tokia nosim, ar su anokia, tai jam blogiau nebus. Ne, jokauju. Ta prasme, nežinau, išvažiavo į ligoninę, jisai pažiūrėsim, ar reikės ten, jeigu nosis lūžus, gal reikės kaukės, nežinau. Nu, patys žinot, Jonas, jisai tikrai žaisi. Ačiū. Ačiū.